Kągi, mes grįžtame į trasą ir panašu, kad Porsche automobiliui buvusiam varžybų lyderiui matyt paprasčiausiai baigėsi benzinas. Apetitas šio automobilio yra tikrai pakankamai didelis, daugiau negu 40 litrų benzino reikia 100 km kelio. Po pirmosios pamainos, kurią galima sakyti prie vairo atidirbo Alfredas Kudla, matyt Nemunas Dagilis pavėlavo užsukti į atnaujintą Ventus degalinę, štai dabar tik tai su rescue automobilio pagalba buvo atitemptas lyderio automobilis ir lyderiai kol kas matyt turi užleisti šitą poziciją, o aš pasakysiu, kaip sekasi mūsų abiems televiziniams ekipažams. Iš paskutinės pozicijos lenktynės pradėjo Topo Centro TV pagalbos ekipažas su dizeliniu Volkswagen Golfu, vienintelis dizelinis automobilis. Štai mes jį matome trasoje ir iš 34 vietos pradėjo varžybas. Jie prasiskinė kelią netgi iki 15 pozicijos. Žinant, kad Porsche dabar stovi, tai ko gero net ir tas kelių ratų deficitas bus likviduotas ir Topo Centro TV pagalbos ekipa, kurioje dabar prie vairo sėdi Giedrius, atsiprašau, Aurelijus Rusteika. Giedrius buvo pirmasis šios komandos narys lenktynių starte, taigi Topo Centras TV pagalba pralenkė, beje, pralenkė savo VB Leasingo betabų, savo varžovus, konkurentus, kolegas, kaip juos be pavadinsi. Mini Cooper S automobilis, pažymėtas 30 numeris, startuojantis antrus metus, dabar jau atsilieka nuo dizelinio golfo, ties atsilieka vos vieninteliu ratu. Ir mes matome įspūdžius iš lenktynių automobilio vidaus, kaip sakė Vytas Kulevičius, kuris pradėjo šiandien lenktynės prie Mini Cooper S vairo, sako, čia tikrai yra darbas, yra rimtas darbas ir joks nemalonumas, kaip aš įsivaizdavau prieš Horn Grand Prix varžybų visą šią avantiūrą. Matėme Topo Centras TV pagalba, beje, už juos kol kas balsavo 81% televizijos žiūrovų, siunčiančių trumpąsias žinutes, o VB Leasingo betabų fanai ko gero turėtų pasistengti, nes jie kol kas pelnė tik tai 15% balsų. Dar sykį priminsiu, kad vienas iš balsavusiųjų ir atspėjusių šiandien daugiau simpatijų pelnysiančią komandą bus pavėžintas šiuo štai sportiniu automobiliu plytinės kartodrome. Taigi siūskite trumpąsias žinutės, kol kas žiūrovų daugiau simpatijų pelnė būtent Topo Centro TV pagalbos lenktynininkai, kurie nedaug tačiau pralenkė savo varžovus ir be abejo jos vertėtų pagirti už tą ryštą ir drąsą, kadangi vakar kvalifikacijoje nevažiavo. Sprendė įvairias techninės problemas, aš tai dabar panašu, kad problemų turi ir betabų VB Leasingo ekipa. Pakeltas variklio dangtis, 1,6 litro, toks yra šio Mini Cooper S standartinis turbokompresorinis variklis, 163 arklio galios. Labai stabiliu tempu važiavo Mini Cooper S automobilis, startuojantis Palangoje, čia jau antras įgį ir atrodo, kad vėlgi po pirmojo pasikeitimo, po kurio Vytas Tulevičius užleido vietą prie vairo Aivarui Čičeliui, dabar reikia sustoti papildomai. O čia matėme vieną iš buvusių lyderių. Tai buvo Porsche automobilis, matėme raudoną belgos Audi. Porsche variklis užsivedė, vadinasi, viskas tvarkoja, matyt, lyderiai tęs kova. Gedimas yra gedimas, benzinas pasibaigė ir tokiose mašinose, matyt, kažkur tai buvo truputėlį apsiskaičiuota. Ir dabar jau manau, kad dal snaigės ekipa nebegrįž tikrai į pirmąją vietą. Lyderis yra Los Patrankos Sprinteros komanda, susisuko, nesugebėjo sklandžiai nuvažiuoti nuo tilto. Linas Karlavičius dabar prie šio automobilio vairo, 17 numeris. Jie yra lyderiai, tačiau matome ir lyderiai daro klaidų. Kaip sakė Los Patrankos komandos atstovai, jeigu lytų lietus, jų pranašumas būtų galbūt netgi dar šiek tiek didesnis, kadangi ši Audi RS4 varoma keturiais ratais turėtų persvarą, o dabar aš manau, kad netrukus mes vėl galime šnektelėti su Nomeda. O, mes jau štai pagaliau ir eteryje, negaliu atsidžiaugti, pagaliau mes čia, Porsche išvažiavo, viskas tvarkoje, o dabar bėgu prie merginų paklausti, ką jos čia veikia. Merginos, pasakykite, prašau, televizijos žiūrovams, ką jūs čia darot, nes yra tokių, kurie iš tikrųjų čia negalėjo atvykti ir jie yra kažkur kitur toli. Kokia čia nuotaika? Čia visai gera nuotaika, iš tikrųjų sėdom iš pačio ryto ankstyvą iš Vilniaus ir atlėkėm atskodėm, aišku, ne tokiais greičiais kaip čia važinėjimą, bet atskodėm iki varžybų pasižiūrėti. Ginas, už ką jūs? Mes už AZ žurnalą, kuris iškrito per patį pirmą ratą, labai gaila iš tikrųjų. Jie labai gaila, pati mačiau jį ten stovinti ir, žodžiu, dabar labai liūdite, bet gal yra kokių alternatyvų, gal dar už kažką tai, mergaitės? Ne, tik tai tas žurnalas ir daugiau nieko kito. Ir daugiau tinkamų automobilių nėra jų. Šiaip tai Porsche dar labai patiko, bet irgi ištempė, tai mums kažkaip nesiseka su simpatija. Jūs neperginkit, jis jau vėl trasoje, šiuo metu vėl važiuoja ir viskas yra tvarkoje. O televizijos mėlyjams žiūrovams noriu priminti, jūs vis dar galite balsuoti už mylimiausią TV3 komandą. Ir tai yra Topo Centro ir TV pagalbos komandų, už kurią važiuoja Andrius, siūskite už SMS žinutes. Ir tai yra VB Leasingo ir betabų komanda Vytautas Tulevičius. Žodžiu, jie važiuoja, viskas su jais gerai. Trumpam šiuo metu yra sustojęs betabų. Ne,
turbūt TV pagalbos, bet abu komanda yra trumpam sustojusi, bet tai yra turbūt viskas tvarkoje, jie tiesiog tvarkosi ir prisižiūri. Na gerai, atrodo viskas, ką turėjom. Nu ir kągi, dabar jūs tikrai galėsite pamatyti visą tai, kas vyko šiom dienom iki lenktynių pradžios šioje trasoje. Tai buvo karšta, pasižiūrėkit. Kągi, puikus oras čia lydėjo visus lenktynininkus, varžybų dalyvius, drago mėgėjus nuo pat ketvirtadienio ankstyvo ryto. Saulė švietė visiškai, dangus lyg nupieštas žydras buvo visą ketvirtadienį, kuomet čia po treniruotės prasidėjo Lietuvos drago čempionato trečiasis etapas. Ir jeigu Horn Grand Prix 1003 km varžybų dalyviai gerino trasos rekordus, drago lenktynininkai kovoja beje dėl įspūdingo 2700 litų vertės prizo dėl bilietų į Formulės 1 Belgijos Grand Prix etapą. Taip pat pagerino Lietuvos rekordą. Azoto suboksido sistemos žavios merginos ir milžiniškas greitis daugiau negu 200 km per valandą buvo pasiektas ties ketvirtadalio mylios finišu. Ir pirmasykį oficialiose lenktynėse šis atstumas buvo įvyktas greičiau nei per 11 sekundžių. 10,978 tokį laiką su Audi S2 automobiliu pasiekė Andrejus Nosevičius. Įvairūs ir įspūdingi automobiliai svečiai iš Latvijos bei Estijos taip pat startavo drago varžybose. Ir džiugu, kad super finale vis dėlto laimėjo Andrejus Nosevičius ir tas vertingas prizas ir įspūdinga taurė, beje, kurią įsteigė Lietuvos kelių policijos vadovybė, norėdama įrodyti, kad drago lenktynės tai ne vien, kaip čia pasakyti, nelegalų ir pernelyg greitai mėgstančių sportas, taip pat apdovanojo varžybų nugalėtojus ir lygiai taip pat įspūdingus triukus, paneigdami visus gandus, kad motociklistai, vadinamieji britvininkai, taip pat tik tai gadina kraują ir nervus kitiems eismo dalyviams. Čia penktadienį savo triukus rodė du iš Vilniaus specialiai atvykę ekstremalai, kurių triukus pasižiūrėti susirinko tikrai itin gausi publikos minia. Įspūdingi triukai, po to savo saugaus ir efektyvaus vairavimo pamokas, galima sakyti taip, išdėstė Audrius Gelžinis, vienas iš šito Statoil Lubricants komandos narių, vairavęs Lietuvos metų automobilių Volkswagen Golfą ir parodęs, kad ši mašina puikiai tinka ir kasdieniam važinėjimui, ir sportiniams trasoms. Ir be abejo, šalia lengvųjų automobilių čia mes pamatėme Manuko kompanijos savotiškas sunkvežimių dragas, sunkvežimių virvės traukimo varžybas, kuriuose nugalėjo, kaip sakoma, draugystė. Merginos, pretenduojančios į Horn Grand Prix titulą, negailėjo simpatijų visiems šių ekstremalių sporto šakų dalyviams. Kągi, mes ir vėl grįžtame į trasą, kur tęsiasi Horn Grand Prix 1003 km lenktynės. Patys matote, kiek ratų pravažiuota, kiek lieka iki finišo. Ir Domus Galerijos BMW taip pat yra vienas iš favoritų. O dabar, ko gero, turėtume pamatyti įspūdingiausius vaizdus, kurie buvo per tą valandą, kai mes netransliavome. Tikrai gausi kompanija, kelis kartus į trasą buvo išvažiavęs saugos automobilis. Taigi visos komandos vėl būdavo surikiuojamos, o lyderio greičio persvara buvo daugiau nei akivaizdi. Alfredas Kudla vairavo Porsche automobilį, kuris savo pamainą, kaip sakoma, atidirbo tikrai penketui su pliusu. Ir po pirmos pusantros valandos jis buvo pirmoje vietoje. Ne visiems pavyko važiuoti visiškai tiksliai. Matome Lexus automobilio suktuką prie vieno taip pat pavojingiausių trasos vietų, nuvažiuojant nuo tilto. Buvo nedidelis kontaktas, Lexusas padvaiskas ir ko susidūrė, susilietė ne taip stipriai su šiauliečius liko komandos automobiliu. Ir matome, kad dabar jau baigiantis, tiksliau sakant, prasidėjus trečiai lenktynių valandai, lyderiu tapo Los Patrankos Sprinteros ekipa 2. Audi automobiliai, beje, pirmajame dešimtuke vakar per visas kvalifikacijas ir treniruotes 7 Audi iš viso yra užsiregistravę, tai 6 iš jų visuomet būdavo lyderių grupė, 1 Audi Extra Coupe, kaip sakė patys lenktynininkai, motoras jau užlinko, taigi 9 numeris žurnalo Z komanda net nebebando pastatyti automobilio ant ratų. Matėme 25 numerį, Latvijai Dauga Winšteam komanda su Honda Civicu, taip pat turėjo techninių problemų, jas išsprendė ir dabar tęsė kovą toliau. Rimtesnių problemų turi ir Lada dešimtukas, tai autoverslo automobiliai, komanda, kurios mechanikai taip pat pluša boksuose. Tačiau automobilis turėtų grįžti į trasą. Panašu, kad problemas išsprendė ir Mini Cooper S automobiliu važiuojanti
Baba Lizingo ir Betabu komanda, kaip sakė, dar sykį pasikartosiu, Vytas Tulevičius savo pirmą pamainą jau atviravęs pusantros valandos. Tai tikrai buvo ne paprastas malonumas, o rimtas darbas ir pakankamai sunki užduotis. Ne taip lengva, kaip aš įsivaizdavau prieš šias lenktynes, kalbėjo Betabu laidos vedėjas. Praėjusių metų vicečempionai Audi A4 Jutos Statoil Lubricants komanda, trys vyrai, kurie nekeičia ekipažo, nekeičia automobilio ir šiemet jau jie iš pirmojo dešimtuko galo startė, dabar palipėjo berods į penktąją vietą. O vienas iš favoritų, Dampolio komanda, Kaune surinktas Kitkaras, trečiasis numeris, sakė, turi variklio problemų, daugiau nei nuo 6000 sūkių, variklis pradeda čiaudyti ir nevažiuoja taip greit, kaip norėtųsi. Ilgokai Dampolio komanda buvo trečioje vietoje, dabar jis smuktelėjo į rikiuotės vidurį. Palangiškiai, Palangos TSK numeris 50, Subaru komanda 55 numeris, Uni Royal ekipa sakė, turim problemų dėl padangų, matyt, iššilo asfaltas, kadangi pasibaigus pirmąją transliaciją išsišvietė saulutė čia Palangoje ir lietumi kol kas nekvėpė, nors debesis galbūt nieko gero nežda. Štai du egzotiški pavyzdžiai, Lexus'as automatinė pavarų dėžė ir dar vienas iš Adampolio Mobil komandos kitkarų. Kol kas preliminariais duomenimis tik vienintelė komanda galutinai sudėjo ginklus, turėjo menyje žurnalą AZ ir vadinasi mūsų dalyvių gretos sumažėjo iki 33. Moteriškas seks energijos ekipažas su Opel Kalibra taip pat sprendė problemas boksuose, tačiau merginos tikisi tęsti kovą iki pat varžybų finišo. Laiko iki jo lieka pakankamai daug. Po pirmosios lenktynių valandos, kai buvo įveiktas pirmasis dešimtadalis distancijos, galima buvo spėlioti, kad maždaug 9,5 valandos važiuos šių metų Horn Grand Prix 1003 km varžybų dalyviai. Baltic Optical Disc BMW numeris 8, kuris yra dabar tarp prizininkų. Ir šis 3 litrų variklį turintis BMW automobilis yra savotiškas staigmena ir netikėtumas. Važiuoja jis greitai, stabiliai ir labai patikimai svarbiausia. Kągi, patikimumas lems tikrai daug ką, kadangi važiuoja sportininkai dar tik tai 2 valandas. Spėjau, kad tai yra maždaug pirmieji 25% distancijos. Taigi visa kova dar tikrai prieš akis ir manau, kad dar mes turėsime ką sodyti ir vėlesnėse transliacijose. Dabar žodis Nomedai Marčėnaitei. Mes vis dar prie žiūrovų. Žiūrovai leidžia laiką labai gerai. Vieni labai susikaupę stebi tai, kas vyksta trasoje. Ir mes galim jau pasidžiaugti be abejo tuo, kad Dabu komanda jau štai čia. Jau važiuoja jau trasoje ir viskas jiems gerai einasi, kiek aš mačiau. Ir galiu tik tai tiek pasakyti, nors vėjas yra nuo jūros, bet tą įkaitusio automobilių kvapą mes jaučiame čia. Balsuokite, žiūrėkite mus. 15:20, mes vėl su jumis kartu.
Thank you.
All right.